Sveiki, vėl su jumis bei Skiju, jau 8 pamoka ir šį kartą grįšime prie sąlygų. Mes vieną jau mokėme, tai būtų if sąlyga, bet kadangi if sąlygą galima pakeisti dar vieną, kuri yra kur kas paprastesnė ir tarkime jį naudojant ją, kai kurios programos netgi veiks greičiau. Paklausite dabar tai, kam aš mokiu if, jeigu yra paprastesnis variantas. Ogi todėl, kad tie žmonės, kurie dabar mokosi mokyklose ir mokosi paskalį, tarkime, galiu lažintis, kad jie iš pradžių mokinsis if. Ir net nežinau, ar mokins case, ką mes šiandien mokinsimės. Taigi, kad man po to nedarskytume tokių, išmokiau ir if iš pradžių. Na ką, užteks malti liežuviu ir šokam prie darbo. That fog, move that box, exploit a hole in the firefox. Hacking is about bringing in... Šiandieną sukursime programėlę, kuri mūsų paprašys pasirinkti A, B, C arba D variantą, kaip sakant, raidę, ir jinai pasakys, kurį atsakymą mes pasirinkome. Taip pat naudosime kintamąjį, kurį aš prieš tai minėjau, bet niekad nenaudojom, tai būtų har. Kaip matote, aš kaip visada pasikūriu programėlę jau, pamoka 8. Taip pat mums reikės vieno kintamojo, kaip sakiau, car, tarkim, taip pavadinkim. Pavadinsim mūsų car, tarkim, pasirinkimas. Šitai. Ok. Toliau po begin, kaip visada, enter. Rašome writeln. Ne, visgi write, man labiau patinka. Prašome pasirinkti raidę. Ir kokie variantai yra, tarkim, A, B, C ir D. Ne? Toliau įvestis, readline. Ir būtų pasirinkimas. Rašome case. Mūsų kintamasis pasirinkimas off ir mūsų variantai, tarkim, tai būtų A ir įvesime A mažąją, kadangi reikėtų vėl papildomų dalykų čia vest, padarysime paprasčiau, dvitaškis ir begin write ln jūs pasirinkote raidę A. Tuomet end. Ir reikia kabletaškio. Būtinai reikia. If reikia tik paskutiniam sakinį, o case visų reikės. Toliau mūsų antras pasirinkimas būtų B. Taip pat arba B mažui. Ir vėlgi. Begin. Write ln. Pasirinkote raidę B. Vėlgi endas. Ir lygiai tą patį padarome su C ir D variantais. Gerai, viskas surašė, spaudžiame Enter. Dar reikia parašyti dar vieną endą. Kodėl? Todėl, kad keisas neturi pabaigos. Taip, mes pradėjom keisą, bet neužbaigėme niekaip. Taigi parašytis end, keisas pasižymi. Reiškia, šitas endas bus būtent keisui. O šitas endas yra beginui. Taip, suprantat. Vienas endas užbaigti šitą sąlygą, o kitas užbaigti visą keisą sąlygą. Taipogi, aš vėl padariau klaidą, kuri pas mane pradėjo kartuotis gan dažnai, neužrašiau var.
nežinau, kas po Vilnių čia darosi, su moto varu. Gerai, mūsų programėlė kaip ir baigta, dabar galime patikrinti. Ok, prašome pasirinkti raidę A, B, C arba D. Ok, neturiu favoritinės raidės, tai pasirinksim tarkim, kad ir C. Ok, jūs pasirinkta raidę C, teisingai. Esmė supratote, čia panašiai kaip su if'u. Ir dabar aš norėčiau projuoti jau dvi programėlės, kurias esu parašęs. Jų kodų nedėsiu nei į mūsų tinklapį, nei jų mūsų įrašinėti reikia. Tai tiesiog noriu projuoti skirtumą tarp if'o ir tarp case'o. Tokias pat dvi programėlės, tik tais viena parašta su if sąlyga, o kita parašta su case sąlyga. Gerai, uždarysime dabartinę. Ir atidarysiu iš pradžių if. Gerai. Čia būtų, tarkime, užsienio kažkokių tai universitetų ar koledžių vertinimo sistema. Ten gaunate, aišku, taškus. Čia Lietuvoje irgi tas pats, kažkiek tai ten taškų nuo 1 iki 100 gauname, bet pas mus gauname pažymį, o pas jos raidę. Taigi, pažiūrėkime, kaip atrodo ta programa ir paeksperimentuosime tiesiog, tarkime, jeigu gautumėm tiek ir tiek taškų, kokią raidę ar pažymį gautumėm. Nu, vienu žodžiu, man nesupratote. Ok. Dabar sistema kame. Vėlgi, programa prašo įvesti egzamino taškus, ten tarkim, kiek mes taškų gavome, nuskaitys mūsų kintamai, tai būtų integer, viskas aišku, čia bla bla bla, viskas aišku, ir sąlyga prasideda if mūsų kintamasis, kurį mes įvedame, tos taškus, kiek gavome, yra mažesnis arba lygus 59, nes nuo 59 prasideda pati blogiausia raidė f, tada programa prašys, kad gavome f. Jeigu programa, jeigu tai yra taškai, kuriuos mes gavome, bus mažesni už 63, bet didesni arba lygų 60, tai yra vienu daugiau negu čia, tuomet mes gausime D su minusu. Jeigu mūsų visi taškai bus mažesni už 67, bet lygus arba didesni už 63, vėlgi mūsų programa prašys, kad gavome D. Ir taip iki pat apačios. Eis, priklausys nuo to, kiek mes gavome taškų. Ir galiausiai programa pasibaigs else, ne else if, bet else, kaip if, kaip sakant, if sąlyga yra pridera. Ir aišku, gausime A su pliusu, tai čia būtų 10 su pliusu pagal mūsų. Ir aišku, pabaigoje write ln, bla, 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 kad programa užsidaryti. Nu, vienu žodžiu viskas pradėte, galime paleisti ir pasižiūrėti. Tarkime, aš laikiau lietuvių egzaminą, man su lietuvių nelabai, ir gavau 69 taškus. 69. Pagal amerikiečių ar netgi anglų, nesu tikras, būčiau gavęs D su pliusu. Pagal lietuvių vertinimus tai būtų, nu, ko gero, nieko gero. Tvarkoj. Dabar noriu parodyti case. Lygiai tą patį programą, tik keis sąlygą. Ok, taigi, viskas pradžia tokia pati, mūsų kintamasis, integer, įveskite kintamą, ta prasme, įveskite mūsų tą kintamai, kaip sakant, taškus. Nu, viskas tas pats kaip ir su if'u, tik prasideda case, mūsų kintamasis off, kaip ir prieš tai rašėme. Ir dabar pasižiūrėkite, argi nėra paprasčiau suprasti, tarkim, case? Ar jinai tikrai nėra paprastesnė? Mes rašome tiesiog 0.59, taškas taškas reiškia nuo iki. Labai lengvas variantas, tiesiog dvitaškis begin ir mūsų atsakymas, kiek mes gavome. Vėlgi, vienu tašku daugiau, nuo 60 iki 62, vėl begin. Write ln, vėl kai gavome. Ir tiesiog va tai va einame iki pat pabaigos. Labai paprasta, labai lengva, labai trumpiau netgi užtrunkanti parašyti programą. Ir kaip jau minėjau, kai kurios programos, tarkim, jeigu padarysite galingą programą, ingrečiau veiks su case sąlyga negu su if. Ir pabaigoje vėlgi. Einam, kol pasiekėm else.
Ir else reiškia, jeigu būtų jau 97 ir daugiau, tai mes gautumėm A su pliusu. Ir kaip žinoma, paspausti enter, kad programą užsidarytų, blabla, kaip ir pridara kiekvienai programui. Gerai, paleidžiame. Ir dabar, tarkime, laikiau anglų egzaminą, ar ne, man anglų gan neblogai sekasi. Nu, kaip pasakius, nu, moku anglų, gerai, moku anglų ir gavau, tarkim, nebe 69, 89 taškus, ar ne, vis tiek D su pliusu. Gerai, gavau daugiau taškų. Gavau, tarkim, 92. A su minusu. Nu, vis geriau A su minusu, negu D su pliusu, ar ne? Taip pat, jeigu nespėjote užsirašyti, tarkime, kodo, ar padarėte klaidų ir nežinote kur, įvesties kodą galite rasti mūsų tinklapyje, kurį matote apačioje. Ir tiesiog nueisite į šitą tinklapį, paspausite kodinimas ir ten susirasite būtent tą pamoką, kurios kodą norite nusikopijuoti, drąsiai galite kopijuoti ir naudoti. Bet kaip minėjau, šios pamokos kodas bus ta, kurį mes rašime, o iš tų dviejų likusių programų nedėsiu kodą, nes aš tiesiog norėjau palyginti, ant kiek sąlyga yra paprastesnė už if.